vis basam žolė per šalta. Rodos niekad neišėjome, bet niekad ir nesugrįšim. Saulelė, saulelė, tikėk po vandeniu ir leiskis.
čia šitaip šalta ir beprotiškai tamsu. Saulelė, saulelė, tekėk po vandeniu ir leiskis. Čia šitaip šalta. Gėdotojo išvarimas iš miesto. Žmogus, kuris gėdojo apie nieką, išėjo paskui vėjus ir šunis, ir liko miestas ištekštas ant sniego, su gaisro nuojauta ir meilės naktimis. Už upės vingio plaikstėsi apsiaustas, žiūrėjo nuo šlaitų šunūruje, ir dar girdėjosi skaistyklos gausmas, įstrigęs mėnesienos pusnyje. Žmogus sustojo, sunkiai atsigrįžo ir blaškėsi apsiaustas jo nudryžęs, kaip varnas vario akimis ir nusilenkęs tiems, kurių nemėgo, žmogus, kuris gėdojo apie nieką, išėjo paskalbėjus ir šunis. Geriau švyna vienas, nes jau vėjas, nes miegas milgoj sraigė, bet naktis. Geriau švyna vienas, kaip tvėrėjas, ir kaip skurdus tvėrėjo atspindys. Geriu aš vyną vienas ir jau netgi, geriu beveik kaip vienas, taip ramu. Tik tai per meilės gylį nuo vienatvės, tik tai per smilgos grožį nuo namų. Geriu aš vyną vienas, bet ištiesęs, šia taurė tau, taip rytas vakare, save atranda, nors dar jo nėra. Geriu aš vyną vienas, bet jau dviesi. Dar 5 minutės nakties šembėjų pilnam kambarį, šioj meiliai bastūniai, kuri alsuoja prie balto pėties. Dar tyra, dar grožis gražus, dar lūpos paskesto plaukuos, dar krenta lietai pro paukščius, žiedai nuo alyvų šakos. Dar žiūri aukščiausia žvaigždė, akim vieniša ir rame, ir bėga į žvaigždę skruzdė, iš baimės kažką šaukdama. Lapkričio pradžia. Kada nors gal uždegsim žvakes rūsiuose su žydrom pagalvėlėmis, atsiseksim mundurų sagas, paminėsime tuos, kurie vėlinas, ir nuvargę kalbėsim lietai ir tylėsim per nakt apie tai, kaip prasideda lapkritis vėlinim. Karališkas. Kažkas turėtų šitaip leistis, šlaitų lyg marmuriniais laiptais, lyg jį lydėtų nelietus, o švintančių fontanų vėjas, likimo rudenį pradėjęs, to širdyje, kuris kitus skaičiuodavo, o savo kraują skaitydavo pro skaidrę kriauklę. Kažkas turėtų tuo šlaitu, lyg marmuriniais rūmų laiptais, dievų apleistas, visgi leistis, link mūsų rankų nuleistų. Balta šaka snieguotos obelies. Balta šaka snieguotos obelies, mane tarytum adata palies. Balta šaka su sniegena skaidre, tokia skaidre, jog rodos jau nėra. Net ir šakos snieguotos obelies, kuri mane lyg adata palies. Valtis tarp medžių baltų.
Mano valtis, prikritus žiedų, giliai plaukė į deltą išplitusią. Plaukė valtis tarp medžių baltų, jau toli nuo kitų atsilikusi. Jie tolin ir tolin nuo manęs, vis tyliau krykščia, irėsi, barasi, vis tyliau bedainuoja dainas, kaip vergai, kad dainavo galerose. Ir nutyla visai, tarp žiedų plaukė valtis į deltą išplitusią. Tyliai plaukė, toli nuo kitų, taip toli, kad net neatsilikusi. Paukštis. Aš girtas paukštis, girto medžio ir girto vėjo laukose. Stikliuką karčiamo išmetęs, dangui supuosi lyg dvasė. O po manim siuboja gėlės, pravirksta vyrai traukinios. Ir keikia paukštį ubagėlis iš bažnytėlės svetimos. Šlaistaus padangų, giesmę giedu, glaudžiuosi nakčiai prie akmens. Išmes iš karčiamos, negėda, kitus ir iš aukščiau išmes. O traškančios strėlės sulaukęs, kaip lapkričio drumsta šviesa, su lapais krisiu tau į plaukus ir surūdysiu. Vyras ir moteris. Tu pamirši mane, tu pamirši mane, tu pamirši. Ir už tai nenumirsi, mielasis, už tai, kad pamirši, nemirsi. Aš pamiršiu tave, aš pamiršiu tave, aš pamiršiu. Ir nemirsiu, vienatinė mano, gal vien tik todėl ir nemirsiu.